Ar čia Žilvinas? O su kuo aš šneku? Seimo kanceliarija, ryšių su visuomenės skyrius Erika Sadauskienė. O, malonu, gerbiama Erika. Žiūrėkit, norėjom jūs informuoti, kad Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas atšaukė gyventojų priėmimą, kadangi turės dalyvauti Seimo laikinosios tyrimo komisijos posėdyje. O tai dabar sekantis kartas kada? Žinokit, kol kas nežinom datos. Kai žinosim, galim pabandyti jums pranešti. Pabandyti, ne, reikia nebandyti, reikia pranešti. Žodžiu, dabar... Noriu jūs dar pakviesti gruodžio 20 dieną, laikas bus dar patikslintas, į virtualų susitikimą su Gaudijos Vaišnavų religinės bendruomenės vadovu Žilvinu Užkuraičiu ir Nacionalinio saugumo komiteto pirmininko Seimo nario Laurynu Kasčiūnu. Esu užsiregistravęs tokiam virtualiam pokalbiui. Pokalbis vyks per YouTube kanalą Atviras Seimas. Taip ir vadinasi, Atviras Seimas. Gruodžio 20 dieną. Laiką dar patikslinsiu po šiuo video. Ir būkit malonus, komentuokite, uždavinėkite klausimus po to, ta tiesioginė transliacija, kai bus. Kadangi prisikaupė labai daug klausimų dėl žmogaus teisių išsaugojimo, teisių, laisvių išsaugojimo ir ką veikia Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas su visa savo komanda, kad išsaugotų žmonių laisvės ir teisės.